vienas iš geriausių yra gamintojų kavos aparatų pasaulyje. Ta vardą uždirba neatsitiktinai žmogui nusipirkusiam kavos aparatą Jūra. Ta užtenka žinoti, kad jis visada gaus kokybišką ir gerą kavą vieną mygtuko paspaudimu. Su Jūra turėtų būti jums įdomu dirbti. Tai ne vien tik tai kažkoks, sakykime, ženklas, kuris pasirodė prieš metus, o jau po 3 metų jo nė kvapo nėra. Tai ženklas ateinantis, jeigu rinka dirbti, tai jis dirba jau suinteresuotas ilgalaikę perspektyvą ir ilgalaikių sėkmingų bendradarbiavimų. Pagrindinės Jūra technologijos. Perkraut nežadu, tiesiog pagrindinės. Kodėl ta Jūra tokia išskirtinė kavos aparatuose. Galbūt dėl šitos sistemos, kas yra patentuota ir kodėl žmonės paragavę, sakykime, iš kito aparato ir iš Jūra sako, va, skanesnė kava, pupelės tos pačios. Kulinarijoje dar sukurta sistema, tiesiog sumalama pupelė, supresuojama ir apipurškiama vandeniu. Tas purškaliukas iš pradžių yra vandens pupelės sumaltos apipurškimas ir tik tada jau vanduo po spaudimu eina. Tai ir padeda išgauti išskirtinį kavos pupelių skonį iš Jūra kavos aparatų. Ta sistema yra jos patentuota ir tai yra Jūros arkliukas. Vienas iš. Šiuo metu, šiais laikais ypač aktuali tema, kava su pienu, kapučino late. Tai kad kuo žmogui paprasčiau, statau puodelį, statau stiklinę, spaudžiu mygtuką, po minutę pasiimu kavą late arba kapučino. Nėra jokių pretenzijų į žmogaus darbą. Nemanau, kad kiekvienas save gerbintis gamintojas tikrai nesakys, kad aš darau geriausia pasaulyje. Nes visada tokia bendrai priimta praktika, žmogaus darbas, žmogaus rankų darbas yra vis dėlto geresnis. Kitas niuansas ir šitą aš visada pasakau žmogui, pasakęs, kad Jūra kavos aparatai žmogui negeriau daro, pasakau, paskaičiuokit, kas jums pigiau, ar pirkti Jūra kavos aparatą, ar laikyti namuose baristą specialų jūsų kavos puodelio gamybai. Tai žiūrėkime. Realiai naujienos numatomos rudenį. Pradedam. Spalvotas ekranėlis. Aparatą jau matot, kai kam net ir pasisekė iš jo kavą paragauti. Sakykime, nauja tendencija. Pakol šito nebuvo, pas mus Jūra salone ten aišku visi aparatai statyti. Gražu, ekranėliai pakankamai vienodi, raudonas užrašas, juodam fone. Gražu. Atsirado šitas reikalas. Kaina jo, sakykime, yra atitinkama ir galvoju, už ką vyks spalvotas ekranėlis. Bet žinokit, po mėnesio į kitus aparatus nesinori žiūrėti. Įeini ir iš karto akis būtent į šitą aparatą. Dėl ekranėlio. Spalvota, gražu. Filmui nerodo, bet manau, kad tai sekantis žingsnis. Kaip ir, kad sekantis žingsnis jaučiu bus su touchscreenu, kas turėjo iPhone, žino apie ką kalba, kad jau tiesiog mygtukai jaučiu nyks, viską valdysim pirštais, ateityje dar atsiras hologramos, tada mes suksim, pasirinksim, vartysim, bus. Net nežinau, gal ateis laikas ir aparatas už mus ir kavą gers, neįsivaizduoju. Tiesiog įlašinus 2 lašelius tabasko ir įlašinus porą lašelių medaus, tai kažkoks skonis, patys paragausit, nežinau, kokius pojūčius tai suteiks, bet man tai, ta kava aš vadinu vyriška. Nes daugiau, ji tokia yra, pabrėžia tą kavos stiprumą. Taip, šita yra moteriška.
mes tęsime tiesioginę transliaciją. Jūs girdite, kaip ošia jūra ir aš norėčiau perduoti pačius karščiausius linkėjimus iš Druskininkų, nes šiandieną jūra persikėlė į Druskininkus. Klausimas, kokios tautybės yra Rodžeris Federeris? Rodžeris Federeris. Tai šveicaras? Puiku! Baimės mažiau gal. Mes dar neturi leidimų. Tada sėdžiu. Gali būti Take it.